Taigi, mėly draugai, ačiū Jums, kad turiu galimybę Studfestui būti čia su Jumis dabar ir šiek tiek pasidalinti savo patirtimi. Ir šios dienos mano tema – kaip išlaisvinti savo potencialą, savo talentą. Ir aš pagalvojau, kad turbūt yra geriausia papasakoti per savo prizmę, per savo patirtį, tai, ką aš esu jau patyręs ir kaip man tai sekėsi. Ir norėsiu turbūt šiandien pradėti nuo to laikotarpio, kai baigiau mokyklą. Ir tada galvojau, kągi man veikt. Ir aš galvojau, kad aš būsiu informatikas. Nusprendžiu būti informatiku. Supratau, kad programuosiu, būsiu labai kietas informatikas. Įstojau į VGTU, inžinerinį informatiką ir lygiai po metų, baigęs pirmą kursą, supratau, kad analitinė matematika, dvietainių programavimo kalba yra tikrai ne man. Ir kada dėstojas po vieno egzamino pasikvietė mane ir sako, žinai, gal tu stoki žurnalistiką. Nes kad būtų paprasčiau ir aiškiau, matematinė užduotį buvo viena formulė, iš kurios turėjo išeiti vienas sakinys. Ir jis turėjo būti nulio ir vieneto formuluotė, tai reiškia formulė. Aš nieko ten nesupratau, aš parašiau 3 lapus A4, interpretacijų visokių savo ir jisai sako, žinai, nu, sako, tikrai tu esi ne čia. Ir tada aš nusprendžiau, kad į kariuomenę nejau, Londonas. Aš norėjau įrodyti savo, savo tėvam, bet turbūt savo, kad aš galiu labai daug, kad visi važiuoja į Londoną, tada reikėjo migracijos visas tarnybas praeit, gauti leidimus, ir aš važiuoju ten dirbti. Susiradau draugus, išvažiavau į Londoną, ir va ten prasidėjo mano gyvenimas, kur mane gerai patalžė, dirbau statybose po 18 valandų, ir labai gerai atsimenu, kaip mes sienas griaudom ir grįždom, ir supratau, ką reiškia ten būt, kai tu esi žemiau visko ten. Su tavim niekas nesiskaito, tau duoda krūvo darbo, tu nieko nebejauti, grįžti vakare negali taip sudėti delnų, nes nuo graštų, su kuriais tu daužai sienas, tiesiog tau nervai atbunka, kad po paros laiko jie tik tai pradeda reflektuoti ir vėl atsigauti. Buvo sunkus laikotarpis ir mano tėvai, mano tėtis man labai gerai pasakė. Sako, aš labai džiaugiuosi, kad tu pats tą padarėjai. Pats ten išvažiavai, nes sako, tai buvo tavo kariuomenė. Aš gyvenime ten nesidariau pusryčių, viską mama padaro, viskas aprūpinta, o staiga tu atsiduri ten, kur, aš paprastai pasakysiu, kur yra, nu, tokie banditai, kur prieina prie tavęs parduotuviai, prašo pinigų, aiškintis, nu, daug niuansų buvo. Bet aš grįžtu po Londoną, buvau žiauriai kietas. Praktiškai kas antras žodis buvo vien keiksmažodžiai, nes su statybininkais kitaip negali padirbti. Ir pradedu bendrauti su savo draugais, o mano draugai sako, palauk, Čilinskai, sako, tu dar sugebi lietuviškai bendrauti, nes būdavo tik pip, pip, tu pip, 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 nes kitaip ten nebendrauji. O aš nesupratau, aš 4 mėnesius ten atidirbęs, aš irgi tapau toks pats. Bet aš grįžau labai pasitikinti savimi. Grįžau kaip Džeimsas Bondas. Aš įsivaizdavau, kad mano anglų yra tiesiog visi man pavydį, kaip aš sugebu angliškai kalbėti. Ir staiga man pasiūlymas, čia 007, ne šiaip savo. Draugas kviečia, jie daro Džeimso Bondo vakarus su Britų Forum Palace Vilniuje, Šarūno tuo metu klube, Galaxy. Ir sako, ateik, sako, mes tik pradedam Džeimso Bondo vakarus, sako, ateik, pažiūrėt, kaip mums čia sekasi. Of course, man, you know, bum, bum. Aš nulekiu ten, ką tu ten, vakarėlį, kokteilį, linksmybės, o aš jaučiausi labai kietas. Ir aš dabar prie ko einu. Visai sako, žinai, tu dirbi ką nors? Ne, sako, įstojau į universitetą, bet tu aš apie universitetą papasakosiu. Visai sako, klausyk, ateik pas mus, žinai, sako, tas, aš dabar vardo jo neatsimenu, savininko, jie buvo du broliai, Džonis, tarkim. Sako, Džonis, pristatysiu savininką, Džeimso Bondo vakarėlį, gal prie markininko prisidėsi, nežinau, ten bilietus dalin. Sako, gerai. Sako, aš tau suorganizuosiu susitikimą. Ir jis man suorganizuoja su tuo savininku susitikimą. Aš ateinu, nu, žiauriai kietas. Atsisėdu, restorane sėdėm ir jis man angliškai pradeda pasakoti, sako, koks tavo stilis, what's your style? Sako, my style is free, I'm mostly free, toks laisvas stilis. Sako, fuck, apie ką išneka? Koks čia darbas, stilius, ne? Aš visiems mastau kažkoks stilius, gerai, stilius.
Nu, ir jis manęs klausinė, tai tau kaip labiausiai patinka dirbti, aš jau po to pradėjau įtart, galvoju, gal čia kažkokios seksualinės paslaugos, nu, aš jau nelabai suprantu, apie ką eina kalba. Bet aš visą laiką pasitikėjau, aš nežinau, iš kur tiek drąsos, aš dabar tiek neturėčiau net. Aš žinokit, pasitikiu ir sako, ok, come tonight. O aš ramiai sėdžiu, ok, no problem, my friend. Ir aš ateinu vakarė į Forum Palace Galaxy klubą, vėl vakarėlis, viskas gerai. Ir mane draugas sako, pasitinka draugas, sako, wow, tu Johnny, tokį įspūdį palikai. Sako, jis tavęs nori. O, jo. Ok, jau įdomu, bet galvoju, rizikuosiu toliau. Jis sako, tai gerai, tai sako, eik ruoškis, sako, pradėsim. Ir jis mane veda į naktinio klubo, tuo metu turbūt vienas didžiausių buvo Vilniuje. Jis mane veda prie apšvietimo pulto, kuris yra nu, labai didelis su daug mygtukų. Sako, tai tu ruoški savo programą, o ten susėdi kitas vaikinukas, jis susidėlios, o klubose yra apšvietėjai, kurie dirba ten su savo tom programom, ten tom mygtukom, aš dabar net neįsivaizduoju. Jo. Žmonės eina į vakarėlį, moka pinigus. Tai aš supratau, kad jis samdo apšvietėją. Ir jis ieško apšvietėjo, kuris dirba Londone, ir jis klausia, koks mano stilius, kaip aš ten apšvietinėju. Fuck, va čia tai papuoliau. Jau būčiau į tas seksualinės geriau nuėjęs, gal kažką mokėčiau. Ok, ir aš toliau išlaikau savo tą intenciją, atsisėdu ir tas apšvietėjas sako, su kokiam programom dirbi kažką. Ai, sakau, žitok su visom. Sakau, man jokio skirtumo. O, jo, jo. Ir gaunasi toks momentas. Apšvietėjas, jisai yra užsiprogramavęs savo tam tikrą dalį, ką jis ten rodo. Jisai išeidinėjai vesti kelias draugės, sako, nu, tu pažiūrėk savo, susivesk, pasidaryk, sako, okei. Okay. Ir jisai nueina, palieka mane vieną prie to pulto, vakarėlis vyksta, žmonės ošio, didžiai groja, viskas, ir ateina Džonis su viskio taure, su tokiu cigaru, nes tuo metu klubose dar buvo galima rūkyti. Jis taip pat sena, okei, okay, show me something. Aš į jį atsisukau, sakiau, just a second. Ir aš mačiau vienintelį paslaptingą mygtuką, kur dūmai įsileidžia, kur paspaudys ten daug dūmų. Galvoju, šitą kozerį aš tikrai panaudosiu kažkaip, bet kažką toliau daryti. Nu, įsivaizduokit, daug tų mygtukų, ten mirksi viskas, ekranas kažką. Ir aš tik čiuk, ten patį pirmą paspaudžiu mygtuką ir visam klube dingsta šviesa. Opa, ane? Ir aš sėdžiu su savo to fanariku tokiu, žiūri į tą pultą ir jis sako, interesting. Aš jau šlapęs, koks tau interesting, aš nežinau, ką veikti, interesting jam. Ir tas kolega išėjęs, jis mane išgelbėjo Dievo dovana, nes jis nuėjo įjungti lazerius, o lazeriai kada įsijungia, jie pradeda kalibruotis ir važinėt po visą erdvę, nu, kol jie susikalibruoja. Ir įsivaizduokit, išjungta, aš tada spaudžiu dūmų mygtuką, publika ošia. Nu, tu įsivaizduok, klube tamsuoju. Jis sako, nice. Ir įsijungia lazeriai. Ir tie lazeriai per dūmus pradeda raižyti, nu, vat, kaip Rolandas sakė, selo koncertas. Ir visa publika, woohoo! Jisai man, I like it, I love you, you are very good. Jo, sakau, thank you. Sako, I will come back in 5 minutes. Ir ateina tas bičiukas, blėt, ką padarėjai? Viską ištrynėjai. Sakau, nesinervok, Džonis norėjo kažką paspasako, tu grįšiu, nu savo draugus įleist. Ir aš sėkmingai daugiau ten nebegrįžau. Tai čia buvo didžiausia mano afera, draugai, kuri mane išmokino vieno. Ačiū. Ir aš, būdamas Jamesu Bondu, šitą jau rodžiau, aš atgal čia, nusprendžiau būti dar kitoks. Tai iš tiesų informatikoj mane pasisekė, aš leidau savo keisti, aš nebijau keisti, aš iš karto stojau ir aš įstojau Vilniaus universiteto tarptautinę verslo mokyklą ir ten pasikeitė visas gyvenimas. Ten pasikeitė visas gyvenimas vien nuo to, kad kokie žmonės susirinko, kokie yra kontaktai. Ir jums dabar galės atrodyti, kad taip, čia reklama, tu baigiai bakalaurą, magistrą verslo, ta.
Bet aš pasakysiu vieną, kad ir kur jūs įstotumėt, atminkite vieną pagrindinį dalyką, kad dėstytojai, mokytojai yra lygiai tokie patys žmonės, kaip šalia jūsų dabar sėdi po dešinį ir po kairę draugai. Lygiai tokie patys. Ir tu niekada gyvenime jų neapgausi, jeigu tau atrodo, kad tu ten nusirašinėjai, ar jie viską mato. Ir šiame universitete, TVM, kitaip kalbant, aš susikūriau tą erdvę, kuri iki šios dienos, jeigu taip žargoniškai įsireikšti, jinai mane maitina. Dvasiškai, fiziškai, materialiai. Nes ten, kai tu atsiduri, tu pradedi kurti savo ateitį. Nes dabar mūsų karta, taip, man yra 32 metai. Mano karta, kuri mokėsi, jinai jau yra tam tikrose institucijose, jau yra pas mus tas networkingas, kur mes sustinkam, o ateini į įmonę, o sveikas, tai tu direktorius, smagu. Tai žinokit, toks draugiškas patarimas, kad naudokite tą erdvę, kokią jūs esat, ir nebijokite jos keisti. Ir truputį apie verslą. Štai čia aš. Ane? Ačiū, ačiū. Nereikia, nereikia. Užtenka jau. Taigi, aš esu iš šeimos verslo. Aš pradėjau nuo 19 metų jau dirbti su tėvais. Tai yra mano mama, mano tėtis, mano brolis. Ir aš truputį šiek tiek apie brandus, kuriuos mes turim. Aš tikrai jų čia nereklamosiu ir detaliai nepasakosiu. Tai pagrindinė mano darbo duona šiai dienai yra Davinės, taip, jūs čia matote, tai yra profesionali plaukų priežiūra. Tada mes atsidarėm savo tinklą Tiamo grožio namai, kurie yra trys Vilniuje, Kaune ir Trakose. Taip pat mes turim spa produktą, kuris yra tik tai grožio salonuose Comfort Zone arba viešbučiuose. Mano mama dar atsidarė SGA akademiją, kuri yra nuo praėjusių metų pirma licenzijuota mezoterapijos mokykla Lietuvoje. Ir šiais metais visiškai vakar mes paleidom mano naują inicijuotą produktą, metų renginys, kuris yra skirtas kirpėjams. Ir būtent vakar Forum Palace, ten, kur aš turėjau labai gerą apšvietėjo darbą, lygiai ten pat mes darėm metų renginį, kur sukvietėm 250 kirpėjų, kur atvažiavo iš Anglijos dėsto ir mokė. Kodėl aš dar vieną tarpą palikau ir ką aš noriu papasakoti? Aš supratau, kad verslas sekasi, asmeninis gyvenimas sekasi, šeima sekasi, draugai sekasi. Kažkaip prieš 2,5 metų pradėjau jausti tokią tuštumą savyje vienoje vietoje. Ir galvoju, kažko man trūksta. Vat kažko trūksta, noriu realizuoti. Ir tada savo iškėliau tokį klausimą, labai paprastą. Jeigu manęs rytoj nėra, ar aš be darbo vietų, be atlyginimų, be dar kažko, ar aš užpildžiau savyje tam tikrą erdvę, kurioje aš jaučiuosi gerai, kad aš kažką padarau, socialinę. Ir 2012 rūdienį aš pradėjau su draugais komunikuoti, bendrauti ir pradėjau pasakoti, vienai draugiai mes vakarinėjom, pradėjau pasakoti, kaip aš įsivaizduoju tokį savo žmogų, tikrą tokį draugą. Ir jinai klausė, sako, žinai, sako, tu šneki apie tam tikras, nu, labai ryškias tikras vertybės. Ir štai čia gimė socialinis projektas Tikras žmogus. Aš tada iš karto sakau, viskas, mūsų vakarienė baigta, prie kompo žiūri, ar nėra puslapis išpirktas, ar nėra patentai išpirkti, viską susipirkau. Ir žinot, kas įdomiausia buvo? Mano noras buvo, jinai mintis yra užslėpta, šiek tiek šokinėjau, nes daug minčių dabar pastaruoju metu. Mintis buvo Tikro žmogaus tokia, kad Lietuva pirmauja savižudybių skaičium, taip, Europoje, jūs tą žinot. Ir man tas buvo taip graudu, gal ir aš pats net esu pagalvojęs kažkada apie tai. Ir aš pagalvojau, kaip vat, būti tokiu tikru, kad tas draugas ir šalia sėdintis, ką veikti, kad tas keistusi. Ir aš pagalvojau, kad būnant savimi, būnant tikru, galbūt aš kažką užkabinsiu, bet aš neturėjau priemonių, kaip visą tą perteikti. Ir aš tada sugalvojau, kad aš filmuosiu atsitiktinių žmonės, žinomų žmonės, skirtingų žmonės, tiesiog, kad jie dalintųsi savo patirtimi. Ir jeigu tas žmogus, nors kažkiek galvoja apie tą žingsnelį, gal, jisai pamatys tam tikrą video, gal pasikeisio nuomonę, jeigu atsiras pasiveidę šypseną, viskas, reiškia, projektas įgyvendintas. Ir, laikui baigiantis, noriu pasakyti, pirmi draugai, kada išvydo Tikrą žmogų, žinot, koks buvo klausimas, idėja išklausė ir tada sako, o kur pinigai? Sako, kokie pinigai? Ne, nu, sako žiūrėk, Čilinskai, sako, viskas gerai, ne?
Sako, projektas fainas, ten daryk filmo. O tai gerai, kur esmė, sako, iš ko čia pinigai bus? Sakau, čia nebus pinigų. Sakau, čia ir yra esmė, kiek aš sugeneruoju laiko, kiek aš galiu, visą tą aš skiriu į šitą projektą. Ir manim netikėjo daug kas, bet aš sulaukiau tik tai dviejų žmonių palaikymo, iš Čikagos ir iš Vilniaus, kur buvo man labai svarbus. Ir startavęs 2013 balandžio ketvirtą dieną, štai čia yra jau kalbinti žmonės. Tai yra 29, su kuriais dalinuosi ir nežinau, kas bus ateity, kokie kiti. Paskutinis vat kalbintas yra kaip tik Rolando kolega, Jonas Nainys, pats ilgiausias interviu. Ir žinau, kad aš nesiekiu kažkokių rezultatų su šiuo socialiniu projektu, nes jis yra su išliekamąja verte, bet labiausiai, kas man patiko, tai kad jau nuo 2013 metų, jūs baltą matot, tikras žmogus yra surinkęs tik tai 700 subscriberių ir 180 tūkstančių peržiūrų video. Man pasisekė, o mano žinutė apie tikrą žmogų yra štai čia. Aš manau, jūs visi mokat skaityti. Ačiū už jūsų laiką ir noriu pasakyti vieną, nebijokit keis gyvenime viską. Ačiū labai.